Sveiki, vasario 9. Tuoj 15 valandų bus. Dar be 10 minučių, tai termometras rodo minus 6 laipsnius Celsijaus. Išleidau patinukus. Oras gražus, giedras dangus. Keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt matau. Čia patelės jaunas ir vėlyviai jaunikliai. Taip, čia patinukai. Užėjo šalčiai, tai dabar balandinės nevaliau gal 3 paras. Na, jei norės, tai išėjęs patys. Jie nori aš jų per prievartą vyti. Taip, jūs gal rytoj išleisiu. Pradėjo paukštvanagis. Ir šiandieną mačiau, kaip balandžiai buvo uždaryti. Sukinėtis čia aplinkui. Ir balandžiai išėjo į valjerą, mato, jaučia. Ir jie nelabai linkia išeiti. Matau, kai kurie bijo. Na, tegul tie, kurie nori paskraidys, užeis, tada pamaitinsiu. Patinukai neleisi gal kokias 4 dienas. Tai tiek. Iš Bogaslaviškio, Gediminas Žilinskas, Lietuva.